Treneri, jau rytoj rungtynės. Svarbiausios rungtynės šitame atrankos cikle. Kokios nuotaikos, kaip pavyko šitą stovyklą? Manau, tikrai nuotaikos yra geros. Liktai viskas suspėjom padaryti. Aišku, kaip studentam tos nakties pritrūksta, tai ir mums trūksta. Bet tikrai nuotaikos geros, ruošiamės, įstudijavom, manau, kad bus viskas tikrai gerai. Jeigu mes išpildysim tą, ką mes suplanavom, tai manau, rezultatas bus geras. Ar matot kažkokį skirtumą tarp šitos rinktinės, kuris susirinko 16 metais ir 15? Nusiteikimas, darbo prasme? Truputį yra. Ši truputį labiau susikaupus ir nors praktiškai du žmonės pasikeitė, bet skirtumas truputį jaučiasi. Latvijas gal kiek netikėtai pralaimėjo slovėniams išvykoje. Ką reiškia mums šitas jų pralaimėjimas? Mes esam tokioj padėty, kad mum ar būtų jos laimėjusios ar pralaimėjusios, mums reikia abejas žūtbūt laimėti, taip kad nelabai sureikšminu tos jų pralaimėjimą. Aišku, truputį mane nustebino, bet visumoje mums reikia pačiom laimėti ir kad mes išeitumėm toliau. Supratau, dėkui, treneri. Ačiū. Suvažiavo visos noriai atstovauti Lietuvai ir nusiteikusios su energija. Laukiam rytojos rungtynių. Su kokiom nuotaikom laukit rytojos rungtynių? Laukiam su, iš tikrųjų, puikios nuotaikos, visos gerai sutarėm, treniruotės turėjom geras ir man atrodo, kad kaip ir neturim kur trauktis, reikia laimėti. Su kovingom ir pergalingom. Dviejas rungtynės, tarkim, patyrėte nesėkmę tokią gana skaudžią. Kokias išvadas po tų nesėkmių padarėte? Pasimokėm iš tų rungtynių. Tikiuosi šį kartą išeisim daugiau nusiteikę, daugiau susikoncentravę ir dar su stipresnė energija ir tikrai stengsimės iš visų jėgų, nes, sakau, neturime jau kur trauktis, galbūt nereikia laimėti šitas rungtynės. Per pastarąsias dviejas rungtynės pasimatė, kad Lietuvos rinktinė klysta labai dažnai ir nespėja susikeitusios gynyboje grįžti. Ar pavyko ištaisyti šitas klaidas? Stengiamės per treniruotės šitas klaidas. Treneris akcentuoja, kad kuo mažiau daryti, branginti tą kamuolį, bet žinot, kai yra noras begalinis laimėti ir noras greičiau pelnyti tuos taškus, tai va taip ir gaunasi. Mums reikia truputį šalto proto, žaisti atsakingiau ir išvengti tų klaidų, daryti kuo mažiau jų. Ir aišku, grįžti į gynybą, kuo greičiau ir atsirinkti savo žmonės. Ar žinote, kad rytoj atvyksta daugiau negu 300 latvių palaikyti? Žinom. Tikitės, kad lietuvių bus? Taip, labai tikimės ir visus kviečiu dar kartą atvažiuoti, palaikyti ir stengsimės tikrai nenuvilti žiūrovui. Ir kovoti už Lietuvą. Gerai, dėkui labai.